kadangi neturėjo labai daug laiko pasilsėti, skirtingai nei čia pernai pasipriekti. Vytautas Šulskis, Vaidas Čepukaitis grauna kamuolį iš viršaus. Tai štai jie Vaidas Čepukaitis. Ir du taškai. Darius Gvezdauskas, na, prasiveržimo šį kamuolį per lanką. Dabar Domantas Šeškus. O čia gražiai kontratakoje ir Dovis Pečkauskas problema pavyko susitvarkyti. Polai koks dėjimas iš viršaus. Vaidas Čepukaitis galingai ir turbūt dabar jau čia. Buvo gražiausias atskaitinio epizodas su jos. Delininkaitis per varžovo rankas, 3 taškai. Tomas Delininkaitis žaisme ir finale. Kur trečio žinių lygos miestų, Šalinga. O dar vienas Vytauto klaido, Šalinga pats iki galo 2 taškai. Kažkodis krepšininkus, čia Minotas krauna kamuolį iš viršaus. Regimantas Minotas. 49, 48, 61, 48 dabar. Viskas laiko pabaigos. Artūras Valeika, sudėtingas metimas ir baigos kanavimo. Tai jie 3 kartus kaip ir Tomas Delininkaitis. Koks prasiveržimas. Domantas prieš Radovį Vičkauskį. Delininkaitis iš toli 3 taškai. Domas Delininkaitis. Darius Gvezdauskas iš 3 taškų zonos ir jis 3 taškai. Verčiasi Gvezdauskas, meta, taškų nėra, bet kur buvęs, kur nebuvęs, atsidūrė Čepukaitis, jis ir perima kamuolį, dabar atkarpa gera, dėjimas iš viršaus, Vaidas Čepukaitis, taiklas metimas, prameta Darius Gvezdauskas. Žižauskas. Valeikos užtvara. Žižauskas, na, super sudėtingas metimas ir jis pažinant prieš akiją, Neptūnas turi 17 pergalių ir tikrai labai įdomus sezonas su pergale Vytautą, Juventus užuojautą,